Sveiki visi, su jumis MJ Taro. Senokai dariau vaizdo įrašą. Gan tokie sunkus metai, turbūt kaip ir daugeliui. Aš lygiai taip pat kaip jūs einu per visokius procesus, transformacijas, nes žmogus yra tokia būtybė, kad visada bus ką tobulinti. Tai štai. Kadangi yra toksai įdomesnis laikotarpis, pavadinkim gal taip, nusprendžiau padaryti vaizdo įrašą. Paprastai, koks bus jums mėnuo nuo kada žiūrite šitą vaizdo įrašą. Nežinau, kas čia bus, gal tai bus informacija apie daugiau įvykius, gal tai bus informacija daugiau apie, kas jums yra svarbu, galbūt apie kažkokias tai pamokas, žodžiu, matysim. Besiklausydama meditacinės muzikos ištraukiau orakulus, šiandien norėjau daugiau negu įprastai orakulų. Ir YouTube'as neleidžia kelti vaizdo įrašų, kur fone yra kažkokia tai muzika ar ne, tada užblokuoja vaizdo įrašą dėl autorių teisių, tai tiesiog sau ramiai meditacinės muzikos besiklausant ištraukiau jums orakulus. Pirmas variantas, antras variantas ir pasižiūrėsim, kas jūsų laukia, kokios gal pamokos, gal kokie įvykiai per mėnesį nuo dabar, kada žiūrite vaizdo įrašą. Sveikas pirmasis variante ir pasižiūrėsim orakulus. Atverskime kartu. Taip. Jūs galit padaryti bet ką dabar. Eikit paskui tai, ko jūs iš tikrųjų norit. Galit pritraukti žmones, kurie gali jums padėti. Kitas orakulas šneka iš tikrųjų apie tai, jog turite pasitikėti visata ir laisva širdim paleisti tai, kas jums nebetarnauja. Ir dabar tam yra labai tinkamas metas, nes jeigu jūs eisit ir sieksit to, ko jūs iš tikrųjų norit, ko jūsų vidus nori, ne protas, bet vidus, tai jums tikrai atsidarys daug durų ir bus labai svarbu komunikacija. Galbūt netgi sulauksite kažkokių tai naujienų, kurios būtent ir sukurs tą tokį postūmį, atsisakyti to, kas protui atrodo patogu ir pasirinkti tai, kas protui yra nepatogu galbūt, bet jūsų sielai reikalinga. Taip, ir dabar bandau suprasti, kokios kaladės aš norėčiau pasižiūrėti plačiau. Paimkim štai šitą. Jūs galite sulaukti gerosios karmos. Jums durys kažkokios tai atsidarys lengviau dėl to, kad padarėt kažkam kažką tai gero.
Kas dar bus apdovanotas, tai jūsų ryžtas siekti to, ko nori jūsų širdis. Galite sulaukti šitame kelyje šeimos palaikymo. O kai kurie galbūt pradės galvoti ir apie savo šeimos kūrimą. Kiek daug karalienių iškrito. Komunikacija bus šį mėnesį svarbi todėl, nes ji padės jums išeiti iš kryžkelės. Bus daug situacijų, kai vis dar svarstysite, ar aš tikrai noriu to, ar aš noriu kito, kaip man to pasiekti, į ką man kreiptis, pavyzdžiui, prašant pagalbos. Tai komunikacija iš tikrųjų padės jums išeiti iš va tokios aklavietės, kai jūs nežinosit, ką daryti. Tai drąsiai komunikuokit. Žmonių požiūris į jūs šio periodu bus iš tikrųjų labai pozityvus. Jūs žmonės matys kaip išmintingą moterį, arba jeigu žiūri vyras, tai kaip vyrą, ar ne, kūrybingą. Jūs tikrai sulauksite pagalbos, atsakymų ir gali būti taip, kad šiuo periodu netgi sutiksite daug naujų žmonių ar tiesiog prasilenksit, susidursit su kažkokiu žmogum kavinėj gatvėj ir jis jums duos kažkokį tai patarimą, ar tiesiog galbūt pasakys bent vieną sakinį ir tas sakinys jums padės kažką suvokti. Komunikacija jums suteiks aiškumo šį jūsų pasirinktą ateinantį mėnesį. Jūs raginami paleisti tai, kas yra patogu jūsų protui, ar ne, bet vidus jau nori kažko kito, net jeigu šiai dienai nežinot ko, viskas tvarkoj. Gaudykit ženklus, per komunikaciją galite suprasti, ko jūs norit. Kaip matau, į veržlumo netrūks. Įgūdžių kažkokiu tai tikrai netrūks. Ir netgi finansinių resursų bus. Jeigu galvojat pakeisti darbą, tai bus netgi resursų padaryti, sakykime, pertraukėlę tam, kad susiprasti, ko jūs norit. Taip, jūs pritrauksit žmonės, kurie jums padės. Iš tikrųjų, net nežinau, ką čia daugiau pridurti. Kaip ir svarbiausius aspektus, manau, pasakiau. Atsigręžkit į tai, ko nori jūsų siela, sulauksit pagalbos, nebijokit komunikuoti su žmonėmis ir ieškokit netgi kažkokiu tai gilesnių prasmių tame, ką jie sako.
Per kitus žmonės gali šnekėti netgi jūsų protėviai, ar ne, angelai sargai, tam, kad jūs nukreipti tinkamą linkme. Gal tiesiog pasižiūrėkim patarimą ateinančią mėnesį. Net jokias iš tikrųjų paėmė, aiškiau net negali būti. Išeikit iš tų vietų, kur galbūt patogu, bet kažkas ne taip. Arba galbūt kažkokia tai dalis nefaina, nors kažkokia tai patogi, žodžiu. Jeigu tik jaučiat, kad kažkur kažkas ne taip, išeikit. Išeikit, žiūrėkit, žvaigždės jums šviečia ryškiai, tarsi nušviečia kelią, kur jums eiti. Ir palikę minėtas situacijas, ar ne, jūs tik išeisit į džiaugsmą. Tai bus, jūs pasieksite tokių rezultatų, kur norėsit švęsti, juos paminėti su kitais žmonėmis ir kiti iš jų džiaugsis. Vėlgi labai jaučiasi kitų žmonių pozityvus užkrito žodis. Žodžiu, labai jaučias kitų žmonių palaikymas jūsų atžvilgiu. Jūs būsit apsuptas daugelio žmonių. Jūsų energija bus tokia, ar ne, kaip ir iškritot ir kaip karalienė lazdų, ir kaip karalienė pentaklių, jūs būsit toks žmogus, kuris tiesiog trauks kitus. Ir trauksit kitus tam, kad jūs nuvestų savo galbūt tik vienu sakiniu, galbūt tik kažkokiu vienu veiksmu, kad jūs nuvestų ten, kur jums reikia būti. Fantastika, daugiau nieko ir nesinori pridurti. Sekit savo širdies balsą. Sėkmės ir iki. Sveikas, antrasis variante ir atverskim kortas jums. Sėkmė, kuri ateina iš kažkokių tai objektyvių kompromisų. Savikontrolė ir kantrybė. Atleidžianti ir gydanti energija. Šitas orakulas šneka apie tai. Ir šaknis šešėlių knygos. Kaip gražiai visi trys orakulai susisieja. Kas dabar jaučiasi? Jog ateinantį mėnesį kartosite situacijas, eisite jau eitais keliais, pramintais keliais netgi. Nebūtinai šiam gyvenime, galbūt ir praeitam gyvenime pramintais keliais, kur kažkas vis dar stringa, kur kažko tai galbūt neišsigydėt, galbūt kažkam tai kažko tai neatleidot. Tų vadinamų trigerių bus daug.
Ir tos situacijos, tie keliai bus iš labai labai senų laikų. Gali būti netgi net ne iš praeito, o iš užpraeito gyvenimo. Jums bus svarbu atleisti ir gyti ateinantį mėnesį. Ir tada jūs gausit dovanas iš visatos. Čia gali būti netgi giminės kaip ir karmos valymas kai kuriem iš jų, o kai kuriem tai tiesiog savo karmos valymas, bet vis tik norisi pasakyti, kad tai liečia vis tiek arba tik jūsų sielą, bet čia bus tam tikros situacijos neišspręstos iš praeitų, galbūt gyvenimo net ne vieno, arba tai liečia jūsų sielą, bet ir kartu kažkokias tai kitų žmonių giminės būtent žmonių padarytas klaidas, nes čia eina šaknis. Ir tai, kas jau buvo kažkada tai. Tai pasižiūrėkim galbūt plačiau. Čia gali būti susiję kažkokia tai ar ne trigeriai su darbinė situacija, kai pavyzdžiui, sakykime, darbas neatneša tam tikros gausos arba tam tikros saviraiškos pasitenkinimo ir jūs norit galbūt tą darbą keisti, bet susidurėt su pasipriešinimu, nes, pavyzdžiui, anksčiau jūs manėt, kad, sakykime, visi darbai vienodi ar ne, visur tos pačios situacijos, jie geriau nebus, arba, sakykime, jūs įtikino jūsų giminaičiai, kad, sakykime, keisti, kaip, pavyzdžiui, darbą yra ar ne blogai dėl kažkokiu tai nepasitenkinimu, nes, tai čia kaip čia dabar čia lakstysite per tas darbus, ar ne. Tai arba dar gali tai būti, kad norėsit užsidirbti iš saviraiškos ir buvo čia kažkoks tai trikdis. Galbūt jūs nuteikinėjo, kad čia iš tos saviraiškos tu nieko neišsidirbsi, niekam nereik to, ką darai. Žodžiu, visus šitus dalykus, nusistatymus metam per petį ir gydom šitą vietą ir vis tiek darom tai, ką mums reikia daryti, kur veda mūsų siela. Būkit kantrus. Ir būkit kantrus būtent paieškose. Paieškose galbūt kaip realizuoti, materializuoti tiksliau savo saviraišką.
kaip ten atrasti mylimą darbą. Tai va tame visame kelyje, paieškose būkite iš tikrųjų atkaklus, aktyvus, kūrybingi. Net 2 tūzai jums iškrito. Būkite ryžtingi ir kūrybingi. Tai bus raktas. Jums tikrai visų šitų savybių užteks, kad pasiektumėte tai, ką norite. Jūsų pasiekimai, jūsų materialinė gausa, ji neturėtų būti apspręsta kitų žmonių. Tik jūs patys turite pajausti, ką jums daryti. Kur jums eiti, kaip jums eiti, kada eiti, ko prašyti pagalbos, ko neprašyti. Neklausykit kitų žmonių patarimų dėl to, nes jie nebus jums naudingi. Jie bus kilę tie patarimai iš tų pačių žmonių traumų. Pasižiūrėkim patarimą. Tai pagalvojau, būkite tylus savo kelyje, kurį dabar eisit į kas į saviraišką, kas į kažkokį tai naują darbą. Na, čia kiekvienas savo prisitaikysit. Galbūt kažkas pradės kažkokį tai naują santykį, kur bus tam tikri trigeriai iš praeities, ar ne, neišspręsti, bet jūs susitvarkysit. Tik labai svarbu viską daryti tyliai, neskelbkit savo planų visiems, nes jeigu bus kažkoks tai naujas santykis, nebūtinai romantinis, galbūt surasit kažkokį tai fainą žmogų, su kuriuo bus labai ten faina pašnekėti, ar ne. Galbūt per jį kažkokią savo dalys išgydysit. Bet esmė ta, kad nesiskelbkit, nesireklamuokit. Jūs esat, iškritot kaip taurių karalienė. Jūs žinot savo vertę. Ir dabar yra toks laikotarpis, kai jums nereikia tos savo vertės įrodinėti kitiems, nereikia jos reklamuoti. Būkit tylus kaip tas vagis šitoj kortų kaladėj. Darykit viską, ką jums reikia, imkite viską, ką išeina paimti ir kas jums naudinga, bet tai darykit tyliai. Ir nepamirškit skirti laiko savo poilsiui, meditacijai, elementariai netgi miegui. Sėkmės ir iki.